Tai sveiki, Karoli. Pirmiausia, na, kaip nuotaikos patekus jau sulaukus atkrintamųjų, kaip visi jaučiatės? Nuotaikos, kaip čia pasakius, nuotaikos darbinės, nes turim, kaip pasakyti, turim žiūrėti į tą ir žiūrim atsakingai į artėjančias rungtynes. Artėjantis čia mačas vadinasi, ne, nes mes turėsime iki 3 pergalių tą visą procesą. Tai tiesiog nuotaikos darbinės ir atsakingos tokios. Tiesiog tai yra momentas, kur prieš sezoną ir su vadovais kalbėjom, kad mes norim būti aštuntuke. Turėjome etapą, kada buvom tarp 7 stipriausių komandų, o dabar, kad vėl būti aštuntuke, mes turim įrodyti ir nugalėti tos Mažeikių tą klubą. Tai paeiliui gal šiek tiek dabar apie tai, kas aktualiausia. Mažeikiai aštuntfinalis, NKL jūs septinta vieta po reguliaraus sezono, jie dešimti, žaidėt antram ir šešioliktam ture tarpusavyje, kiek žiūrėjau. Namie laimėjot 95-87, išvyko į pralaimėtą 90-96. Skaičiai beveik identiški, tiek įmestų, tiek praleistų. Ten be Manto Šerkšno išvyko į žaidėt. Kaip prisimena tas rungtynes, gal kažkas išlikė iš jų, kaip jos klostėsi, kas lėmė tuos rezultatus, kaip vyko, kokios stiprybės gal pas vienus kitus buvo, kas lėmė. Na, iš tikrųjų, sezono pradžioje tas, kurias rungtynės laimėjom, tai turėjom ganėtinai apskritai gerą bangą. Buvom ją pasigavę ir buvom visam tokiam fiziniam, kaip sakant, nu, negali pavadinti pike, bet tuo metu mes buvom jau išgyvenom pakilimą, kur buvo po pasiruošimo pačio tokio prieš sezono, vadinkim, prieš sezono tokios buvo šiek tiek duobelė ir mes kaip tik kilom iš jos, tai buvo labai geros rungtynės, aš manau, kad mes ganėtinai ir aktyviai žaidėm ir jautėsi, kad ta pergalė buvo tikrai pelnyta ir net nesinori sakyti, kad mes ar tai kažkaip labai dominavom, bet kad mes turėjome tas rungtynes laimėti ir jautėsi, kad mes esam stipresni tam, toj pirmoji dvikovai mūsų. O antroji, kas atsitiko? Antros rungtynės galbūt susideda keletas faktorių, kad vienas dalykas mes ir tokią jautėme duobelę, galbūt tuo momentu bendrą tokią. Buvo sezone, mes turėjom ir traumuotų žaidėjų daugiau, nebuvo Manto, nebuvo, jeigu aš neklystu, jau ir Ernestas su Aurimu tose rungtynėse nežaidė. Tai viskas susidėjo, pirma tokia ilga kelionė ir tas rungtynes pralaimėjom. Ir tai galbūt rodo, kad tiesiog tas varžovas, kurį mes turim, tai nors mes buvom ir aukščiau, jį tikrai reikia vertinti, gerbti ir ruoštis atsakingai kautis su juo šitoj serijoje. Iš tikrųjų, kelionės toks faktorius dabar kartais pasižiūri, atrodo, na, kiekvieną savaitę kažkas iš ten mūsų krašto komandų žaidžia su Žemaitijos komandom, ten Palanga, Mažeikiai, Gargždai, Telšiai, Šilutė, pirmyn atgal važinėt. Svarbus faktorius tas kelionės, gal stengiatės kažkaip anksčiau išvažiuoti, pailsėti, kaip rutina būna. Nežinau, šitas negali nepaminėti praeitų metų, kur mes visas rungtynes žaidėme išvykose. Tai Nu, tai. žiūrint, kas, va, pavyzdžiui, praeitais metais, kada mes žaidėme visas rungtynes absoliučiai išvykose, tai tikrai mažindavom krūvį treniruočių metu, kad jisai nebūtų kažkoks ypatingas, didelis. Jau ir ryšium su tuo, ne tik tai, kad daug rungtynių žaidėme, tarkim, per savaitę 3, bet turėjom ir tuos momentus, kada tiesiog mes žaidėm išvyką, išvyką, išvyką. Tai krūvį kažkur pasimažinam, o šiemet irgi su atletinio rengimo treneriu, kada būdavo pasišnekėdom, kad jeigu mes ketvirtadienį tikrai turėjom kažkokią išvyką ilgą, galbūt kokią Šilutę ar Mažeikį ir tarkim šeštadienį turim namuose rungtynes, tai vis tiek jau mes tada darydavome tą treniruotę, kuri penktadienį yra, būtų kad lengvesnė, laisvesnė tokia, kad nes nuovargis važiuojant tiesiog jis nori, nenori, jisai atsiranda. Tai vat iš šitos pusės bandėm tą vietą taisyti, kada važiuojam išvykas, kaip ir visos komandos, planuojam, jeigu tik tolimesnė kelionė, sustojimus, prasimankštinimus, kažkokius praseitą, kavos atsigerti, kad nenusėdėti vienoje vietoje. Tai va.
Aišku, čia ta sportinė rutina, visos tos komandos važiuoja dvigubai ilgiau negu įprastai važiuotų su lengvaja ten, sakykime, bet su sustojimais visai savo negalvojat. Na, aišku, ten reguliarus sezonas, tai ten, na, ten ta pergalė, pralaimėjimas gal netokią reikšmę turi, o dabar neturit gal kokių minčių, kad gal ir iš vakaro nuvažiuot? Kol kas neturim tokių minčių. Turim tas tarp rungtynių dvi laisvas dienas, nu, tarp, vadinkim, mums jos nebus laisvas, bet lygtais anksčiau, kiek žinau, nacionaliniai lygoje būdavo, kad rungtynės, viena diena treniruotė yra ten laisvai diena ir vėl rungtynės, dabar turėsim dvi tas dienas, tai po kiekvienų rungtynių turėsim turbūt laisvą dieną ir tik po to rinksimės į treniruotę, jiem tikrai turės užtekti to laiko atsistatyti, o nuvažiuoti jau kaip nuvažiuoti. Ne, tai atsistatyti suprantama, bet tas vis tiek lipimas iš autobuso į aikštę yra papildomas visiems po tokių. Na taip, bet žaidėjai yra, kaip pasakyti, jau vis tiek žiūri viską profesionaliai, važiuoja anksčiau, darai mankštą ir turi su tuo susigyventi. Juo labiau, kad mūsų kelionės galbūt šiek tiek greitesnės negu varžovų, nes mes įprastai važiuojam ne vienu dideliu autobusu, o dviem mažesniais mikroautobusu. Na, aišku. Įdomi irgi taktika. Tai iš tikrųjų namų aikštės pranašumas jūsų pusėje svarbus faktorius bus, net ir pridedant keliones, tas irgi vis tiek minusėlis atvykstančios komandos pusėje. Aš manau, jo, dabar, nu, tai ar mes važiuosim pas Mažeikius, ar jie pas mus, tai šitas faktorius kelionės tikrai bus. Ir apskritai man atrodo, kad šiemet pasirodė per visą sezoną, kad mes esam tokia labiau namų komanda, nes tikrai namuose turėjom nemažai gerų rungtynių ir arba pasipriešinom stipriem varžovom, arba net juos įveikėm stipriem, ta prasme, tikrai varžovom, tai žiūrint pagal nacionalinę lygą, tai aš manau, kad mums tos namų sienos yra svarbios ir dar prideda tokio, nežinau, aš galbūt net esu maloniai nustebintas, kad Vilkaviškio žmonės, kurie nacionaliniai lygoj ir pirmas sezonas, kada mes turime tas rungtynės namų arenoj, mane arena jauki, bet jie tikrai susirenka žmonių, nes, nu, vadinkim, gal kažkokių labai didelių tradicijų iki šiol nebuvo. Mane buvo regionų komandos, bet vis tiek rinkdavosi mažiau tų žmonių ir dabar tikrai susirenka daug. Tikiuosi, kad per atkrintamąsias bus dar daugiau, tai mums tikrai smagu žaisti ir tie žiūrovai prideda savo. Aišku, dar prie to sugrįžtim po truputį krepšininius sportinius dalykus kelis aptarę. Su Mažeikiais žaidėt pirmoji sezono pusėje, pirmame etape, ten dabar jau bus vis tiek. Žaidėjai nepasikeitė, bet tas pats Jonas Vainauskas kaip sporto direktorius ir, aišku, svarbiausia, Rimantas Grigas kaip vyriausiasis treneris. Kažkiek spėjot pažiūrėti žaidimo jau iki mūsų pokalbio, kažkas keitėsi, vis tiek Rimanto Grigo patirtis tai yra milžiniškas indėlis į komandą, manau. Aš tik paminėsiu, kad galbūt yra bent jau vienas naujas žaidėjas, tas amerikietis Deivisas. Tai vienas, man atrodo, yra tikrai, kuris prieš mus anksčiau nežaidė. Yra berods Balkūnas, kuris į kitą komandą išėjo, kur galbūt kaip tik buvo iškesnis žaidėjas, ką su juo daryti, tai šiek tiek šitas žaidimas, šita pusė keitėsi, pas juos vis tiek dar be tų, ką jūs paminėjote, vis tiek paukštė, kada mes žaidėme rungtynės, tai paukštė turbūt žaidė ten galbūt ketvirtas rungtynės. Tai dabar vėl jau jisai yra įsižaidęs daugiau nacionaliniai lygoje, daugiau gavęs to žaidybinio laiko, tai jam yra dar šiek tiek lengviau. Tai jau yra šitie dalykai, o su Vainausko ateimu, aš manau, kad jie irgi tokį gavo kaip injekciją kažkokio pokyčio, nes kartais sezono metu eina ta pati, kaip sakom, rutina, ar ne, kaip ir kituose darbuose tiesiog, tai kažkoks naujas žmogus, kažkokia nauja spalva, juo labiau, kad su tokia didelė patirtim ir viskuo, tai jisai tikrai įneša pozityvių dalykų į tiesiog komandos visą valdymą, vyksmą, procesą, tai aš manau, kad jie tikrai turi stiprių teigiamų pokyčių tiek su Vainausku, tiek su treneriu Grigu, kur aš manau, kad tikrai jisai žiūrėjo rungtynę savo, negaliu tiek labai daug vertinti, nes gal dar tų trijų kelnių, kuriuos dabar pasižiūrėsi super mažai, bet jo ranka tikrai jausis, aš manau, ir trenerio. Mažiai kiškiai, kiek žiūrėjau, per pastarąsias paskutinės keturias rungtynės tris pergalės iškovojo, ten, na, jeigu delikatesas, kretinga, tai ten, sakykime,
taip jau turi būti, bet prieš Kuršius Palangos, kurie labai gerai atrodė, laimėjo 11 taškų namie, kita vertus 12 pralašė Perlai Vilniaus jaunimui, tai irgi toks turbūt. Taip, ta pergalė prieš Kuršius tikrai parodo, kad jie gali žaisti, o pralaimėjimas Perlui vėlgi jie žaidė be to pačio Paukštės, kuris jiem yra svarbus ir jie jau gal truputėlį buvo, aš tiksliai nepasakysiu, nes grinai žiūrėjusi labiau savo pusę tos turnyrinės lentelės, bet jau jiem gal truputį buvo aiškiau kelinti jie lieka, ką jie gauna, ką jie jau turi, kaip pasakyti, užsidirbę, kad jie galbūt kažkuriais momentais jau buvo ir buvo galimybių, kad jie ten tarkim nepateks į tas atkrintamasias, ar ne? O dabar jau jiems viskas buvo aiškiau ir jie tiesiog dirbo savo darbus ir, manau, tiesiog ruošėsi tom pačiom atkrintamosiom ir to pralaimėjimo nesureikšminčiau. Jei, Paukštė, faktorius, vis tiek ir per tas rungtynės jau kai su jumi žaidės, ten gerai pasižymėjo ir taškais ir kamuolių turėjo nemažai, o jums turbūt to centimetrų tos jėgos po krepšių vienas iš tų dalykų, kur norėtųsi daugiau galbūt savo komandai. Norėtųsi daugiau, mes žaidimą galbūt grindžiam per kitas pusės, per perimetrą daugiau, ar ne. Tai Paukštė turi savo pliusų tikrai po krepšių, bet minusų gynyboje perimetrai. Jisai niekada neina aukštai, jisai lengvų polėjų tikrai negali dengti. Tai šitoj vietoje ir pasirodys, ar mes sugebėsime kažką padaryti su tuo, ko jisai negali, kuriuose vietose jisai negali būti aktyvus ir naudingas. Trys taškai daugiau už du žaisime. Žaisim kaip gausit. Gerai, kaip matot artėjančią dvikovą, kokių rungtynių tie žiūrovai turėtų tikėtis, kas gali būti tas lemiamas faktorius, lemsiantis, kas pateks į aštuonetą? Nu, čia gal per daug nesiplečiant, tiesiog aš manau, kad varžovas aiškiai mato ir mūsų treneris mato, kur turbūt mes turime kažkokias silpnas vietas. Ir mes matome, kur mažiai turi silpnas vietas, kiek mums pavyks iš tų vietų pelnyti taškų, apsiginti, laimėti mikro dvikovų, čia paprastas susikaupimas ir to plano išpildymas, kuris bus, tai čia yra vienas dalykas. Galbūt kažkoks sėkmės faktorius visada gali būti antras dalykas. Ir sakyčiau galbūt vėlgi, kas į šitą etapą ateis geresnės nuotaikos, geresnio ne tik tai nusiteikimo, kur nusiteikimo negali trūkti, bet tiesiog mikroklimato geresnio, tie irgi turės didelę persvarą, nekalbant jau apie fizinį pasirengimą, kurie išgyvens mažesnę duobę arba didesnį pakilimą šiuo metu, iš šitos pusės. Kaip su sveikata dalykai, nes jis atsitinka komandose, tai vienas, tai kitas iškrenta, pas jūs irgi su kažkuo be Stankevičiaus žaidė, atrodo, kiek pamenu, kaip dabar padėtis, visi sveiki gyvi pasiruošę. Šiuo metu treniruotėse dalyvauja visi, ta prasme, aš kol kas nekalbu ten apie jaunimą, nes turbūt jie ir nėra taip aktualu. Treniruotėse dalyvauja visi, vakar treniruotėje visi žaidė 5-5. Tai aš manau, kad iš šitos pusės mes esam pasiruošę. Turėjom bėdų, ten buvo Grantas šiek tiek traumuotas, pasisukęs koją, bet jisai grįžo ir ruošiamės, kad mes jį tikrai turėsime rungtynėse ir viskas bus gerai. Na ir šiek tiek jau nuo mažiai kitos dvikovos atitolstant apie bendrą vaizdą, jau kalbėjot apie tą, kad pagaliau žaidžiat Vilkaviškyje, žiūrovai susirenka, pagal lankomumą trečioje vietoje vidurkis tik po Kuršių, kurie ten vienas rungtynės turėjo labai su daug žiūrovų, 800 su viršų, man atrodo, yra. Tai gal prieš Vilkaviškį ir buvo atvažiavę, nežinau. Nepažiūrėjau, kurios konkrečiai, bendrą komandinį pažiūrėjau vidurkį, kad ten gal kartais vienas tos kitos rungtynės tą vidurkį labai sukelia. Šilutė, tai Kuršių 367 vidurkis, Šilutė 253 ir tada Vilkaviškio Perlas 221 ir Telšiai 180. Kaip iš tikrųjų miestas priima komandą, kiek žmonėm jos reikia, nes nėra ten tos tradicijos, Vilkaviškio to klubo niekada stipresnio nebuvo aukštesniam lygyje, žaidžiančio, atrodo, kad smagu, bent kai pirmas sezonas, gal nežinau, kai nauja arena žmonės, bet ten po tie 200 vidurkis gerai jis atrodo visai.
Na, žinot, aš savo šitoj vietoj leisiu truputį net pajokauti, mes pakeliam ir kitų arenų lankymo tos vidurkius, nes turėjome rungtynę savaitgalį Marijampoliai, tai praktiškai esu įsitikinęs, kad net gal dvigubai buvo daugiau žiūrovų iš Vilkaviškio, kurie palaikė Vilkaviškio perlą negu patį vietinį klubą. Tai juo labiau, nors ir mes pastaruoju metu nerodėm tų superinių rezultatų ir tose pačiuose šiuose rungtynėse žiūrovai buvo girdėti, aš to labai džiaugiuosi. Jie atvyko ir mums buvo labai svarbus faktorius Šakiuose, kur mes turėjom tikrai šaunę pergalę, atvyko į lemiamas rungtynės Vilniuje prieš Vilniaus perlą, į šitas prieš atletą, kada žaidėme išvykoj. Tai čia šiek tiek ir atsako, kiek tas susidomėjimas ir kiek tas krepšinis yra svarbus žmonėms Vilkaviškyje. Aš manau, kad čia nemažas darbas yra ir, aišku, namuose į namų rungtynės traukia ir ta arena ir reginys, bet ta prasme ir darbas iš vadybinės pusės, darbas vadovų, kurie skleidžia tą žinią apie Vilkaviškį ir manau, kad daug ir rėmėjų ateina, kurie ten to pačiu remia ir palaiko klubą. Tai aš manau, kad ta komanda yra reikalinga ir sakau, ir tas visas procesas, kuris vyksta, tai yra, kaip čia pasakyti, nu, daugiau nei paprasta komanda, kuri tiesiog egzistuoja kažkur. Ne, smagu, na, kad neatsitiktų tas po pirmo sezono dėmesio, po to mažėjimas, nes dabar žiūri ir Šakiuose nelabai ten, na, Marijampolė irgi turbūt ir ta salė sena ir irgi kalbam, kad, na, kažkaip gal rutina tapo tas nuolatinis tas kovojimas ten dėl tų ketvirtų pirmų vietų, tos pačios komandos žmonėm tiesiog jau gal atsibodo, nes nėra žingsnio į priekį jokio dėl nuo komandos nepriklausančių aplinkybių, tai gal ten tas pats per tą patį tiesiog. Nesvarbu, čia toks šiaip kampas. Kaip komandos rutina atrodo, kur visi žaidėjai, kiek laiko praleidžia Vilkaviškyje, gal kažkas tik į rungtynes, į treniruotės, nu, ne į rungtynes, aišku, į treniruotės gal tik atvažiuoja, kaip jūsų ta kasdienybė atrodo, kiek aprūpinti žaidėjai, sąlygas gal galėtume šiek tiek nupasakot. Mes turim dabar, aš žinau, tas skaičius sezono eigoj kito. Ir mes turėjom ten nuo 5 iki 7 žaidėjų, kurie gyvena tiesiog Vilkaviškį. Tai vėl vat, grįžtant prie to klausimo, kurį kalbėjom prieš tai, kad nu, vaikams miesto rodomas yra pavyzdys. Sportininkai, jie gyvena, jie ateina, sportuoja, žmonės mato miestelio, kad vyksta pats veiksmas, pats procesas. Tai aš manau, kad tai yra labai gerai. Tada mes turime likusius žaidėjus, 3-4 turim, kurie važinėja iš Kauno. Į treniruotas, kurie negyvena vietoje, tai mūsų toks susitarimas ir aš ir atletinio rengimo treneris Lukas bei asistentas Donatas irgi važiuojam iš Kauno. Tai maždaug va, tas dėl šitos pusės turim pirmąjį, antrąjį, turim 2 treniruotės, nes mūsų buvo ir prieš šį sezoną tikslas, kad mes būtumėm tokią komandą, kuri padeda jauniems žaidėjams tobulėti, kurie auga. Tai mes pirmąjį, antrąjį turim 2 treniruotės, rytinę, vakarinę. Tada trečiadienį ir penktadienį lengvesnės treniruotės prieš ketvirtadienį ir šeštadienį rungtynę. Maždaug tokia ta rutina. Nepabosta vis dėlto tas važinėjimas, tai kiek čia į vieną pusę 60-70, ar ne kažkur? Nu, aš vadinčiau valandą 15. Kilometrai jau toksai dalykas jau ne tiek aktualus, kiek tas tiesiog laikas praleidžiamas. Na, man asmeniškai yra tekę važinėti ir trumpesnius atstumus iš Kauno, ten į Kaišėdoris, tekė ilgesnius važinėti į Tauragę. Tai nėra taip, kad aš jau šitos duonos nežinočiau, kaip visa tai vyksta. Taip, su laiku šiek tiek pabosta, ypatingai į antrą tą pusę, bet darau tai, kas patinka. Žaidėjai irgi daro tai, kas patinka, plus mes esam suaugę žmonės, mes, kaip sako vadovas, žinom, ko pasirašom prieš ateidami, ką mes susitarėm, kokie yra mūsų susitarimai, tai manau, kad viskas yra normalu. Čia kažkada, kur, na, aš jau, kaip sakiau, vis tiek su futbolo klubu labiau Marijampolės dirbantis. Prieš porą metų Robertas Vėževičius sakė, Marijampolė vienintelis miestas, kur pasijauti tikrų futbolininkų, nes atpažįsta žmonės gatvėse, parduotuvėje, visur, kaip Vilkaviškyje krepšininkai jaučiasi, ar turi tą vis tiek atpažinimą, kad kažkas žino, reiškia kažką miestui.
Na, sunku pasakyti, nes aš asmeniškai nepraleidžiu daug laiko kažkur ten viešose vietose. Mes dažniausiai būnam arba salėje, arba pas mūsų ofise. Tai negaliu labai to atsakyti ir bendrauju, kadangi su tai žmonėm, kurie tiesiog užsuka daugiausiai, tai jau tie žmonės automatiškai domisi viskuo ir suprantu, kad mano veidą atpažįsta. O kaip krepšininkam, tai čia reiktų labiau jų klausti. Kol kas mes tos kalbos su jais neturėjome. Šiaip, kiek žinau, kiek legionieriai būna, ar praeitais metais, ar šiemet, tai jie jau tikrai būna atpažįstami. O kaip lietuviai, negaliu dabar komentuoti labai. Aišku, na, dar šiek tiek prie krepšinio grįžtant. Po pirmojo etapo turėjo ten 14 pergalių, 12 pralaimėjimų, 6 vieta ir tas lentelės skirimas į antrą dalį, aišku, kaip ir savotiška meškos paslauga. Aišku, gerai žaisti su stipresniais varžovais, bet vėlgi tų pergalių sunkiau iškovoti. 2 pergalės, 10 pralaimėjimų ir 7 vieta užimta. Jūs įveikėt Žalgirio jaunimą ir atletą, dvi pergalės abi namie apie namų sienas kalbant. Kaip tas žaidimas, tos pergalės, tai pralaimėjimai dažnesni tapę neveikia komandos, psichologiškai kažkaip atmosferai nekenkia komandos, kaip su tuo mintyse dėliojatės ar ir praktikoje? Nu, čia yra, žinot, labai, labai dvigubas tas toksai atsakymas turėtų būti. Ir tik jau kada išgyveni viską, tu supranti, kad galbūt labiau reikėjo ruoštis tam tokiam, kaip ir galvojau apie tai, kad gali būti, na, natūralu, kad mes tam top 7, tai mažai buvo šansų, vadinkim, taip, kad mes tam liksime 4, 5, toksai kaip ir bandėme tai daryti, truputėlį tiesiog pritrūko mums, ar ne? Bet ir ilgainiui, nors ir tu žinai, kad tu varžaisi tarp stipresnių, ilgainiui tie pralaimėjimai, jie žinoma, kažkokį tai tą neigiamą tonusą šiek tiek suduoda. Vėlgi yra svarbu, kaip kiekvienas asmeniškai, ar žaidėjas, ar treneriai, štabas, kaip mes sugebame tai priimti. Tai kaip pasakyti, bet šitoje vietoje mano nuomonė, tai kada mes dirbame sezono metu, ar ne, tai nu, sportas ir yra apie tai, apie varžymasi, apie tapimą geresniu, kiekvienam asmeniškai ir komandai. Todėl šita komanda ir atsirado nacionaliniai lygoje, ne, nes jie žaidė kažkada regionų B, jie varžėsi, jie norėjo būti geresniais, nuėjo į regionų A, varžėsi, norėjo būti geresniais. Atsiradom nacionaliniai, ane, ir vėlgi tikslas yra, kaip pasakyti, rodyti pavyzdį, kad tu būsi kažkur aukščiau, sieksi daugiau ir nueini tarp tų 7. Tai aš manau, kad šitoje vietoje vėl, aišku, ir žiūrovai turi suprasti, ir galbūt rėmėjai, kad ką mes šitoje vietoje turim, ką gaunam ir kad nu, varžėmės tarp stipresnių. Juk tai aš manau, tai ir yra sporto esmė. Siekti daugiau ir negalvoti, kad tu dabar geriau likti tarp silpnesnių ir laimėsi daugiau kartų. Kaip taip, mano tokia nuomonė. Žodžiu, šiaip viduje atmosfera nepagadino, tas vis tiek smagiau, kai ten laimi, pralaimi kažką, negu kai nuolat pralaimi ir tik jau retkarčiais, kaip šventė ta pergalė tampa, be pykčių apsėjot kažkokių. Aš tai manau, kad žinokit, nu, tai kaip ir sako, tai kiekvieno proceso, kur žmonės stengiasi, kur investuoja, kur deda save, kur aukoja net savo kūną kartais, ane, tai pyktis yra normalus dalykas, nes jeigu tu nebus pykčių, ar ten kažkur žaidėjai, ar kažkur ten vadovai, ar bendras, ar stafas, ane, tai tu tiesiog reiškia, tu ganėtinai eini pasroviui, plauki ir vis. Tai čia jeigu šitą pusę liečiant, bet kad būtų kažkur labai didelis nesutarimai, tai aš to nematyčiau. Tiesiog vyksta normalus procesas, o kad ten būtų kažkas jau super blogai, tai to nėra. Aš ne tik iš tos pusės, kad na, kai laimi, tai visiems visada viskas gerai būna, o kai pralaimi, tai tada viskas blogai po truputį tampa. Tai. Na, bet supratau tiek to. Žiūrint jūsų rungtynes, kartais buvo tokių na, epizodų, ypač ten Gargžduose atsimenu, gal dabar vėl su kažkuo buvo, kad na,
pradžioje ten, kai įkrenta į duobę ir po to iš jos labai ilgai, ilgai kapstytis reikia, atrodo jau išlipat galiausiai netgi dažnai, bet jau pritrūksta kažko vis tiek, kad išsigelbėt. Kaip pats aiškinat, kodėl tos duobės tokios atsitinka, kad kartais taip giliai į tą minusą nulendama ir po to jau sunku išsikapstyti? Tikslaus atsakymo aš ir neturiu į šitą klausimą, iš tikrųjų. Mes bandėm ieškoti priežasčių, gal ilgainiui, kaip aš sakiau apie tas naujus dalykus komandoje, ar ne, gal ilgainiui nusistovi rolės, gal ilgainiui kai kurie žaidėjai eina į kažkokią rutiną ir galvoja, kad mes viską padarysim lengvai, kad viskas gausis, ane, kad mes esam labai, nu kaip pasakyti, gera komanda ar geri pavieniui. Ir šitoje vietoje gal kažkoks ateina atsipalaidavimas, ar ne? Toliau mes žiūrim, kas vyksta toliau, ar kažkas vyksta prieš pačias rungtynės, ta prasme, apšilimo metu, ar dar kažką. Mes tų priežasčių ieškojom ir į tai įsigilinti tikrai, kaip pasakyt, stengiamės, bet kažkur labai tikslaus atsakymo, dėl ko taip yra, neradom. Žinom, kad tai būna ir kitom komandom, žinom, kad tai būna ir aukštam lygyje. Ir tiesiog kur ta, ar tai būna koncentracijos stygius, ar tai, sakau, yra kažkokių nusistovėjusių rolių, saugumo pajutimas, ar dar kažkas. Negaliu atsakyti, kuris tiksliai variantas pas mus yra. Na, su laiku gal išsigyventi. Dar vienas dalykas toks, kurį man norisi paklausti, kartais žiūrint tie daugybė tritaškių, kai kurių žaidėjų, ypač pasirinkimai. Žiūrint, mano, aš ne specialistas krepšinio, bet atrodo, kad kartais tie metimai, net ne kartais galbūt, būna tokių ir avantiūriškų, neparuoštų, tiesiog, na, švaistimas retkarčiais toksai ištinka. Aišku, kartais, kai tas tritaškis toks įkrenta, tai gali ir labai gerą impulsą duoti, bet taip komandą ir paskandinti galima labai. Aš nežinau, ar sutiksit su tuo, kad tai būna. Ir jeigu sutiktumėte, tai vis dėlto ar čia žaidėjai turi laisvę, ar kartais jau improvizuoja per daug? Jeigu klausimas, ar žaidėjai turi laisvę, ar jie, kas yra daugiau, ar jiem duotos laisvės, ar jie ten patys kažkur savivaliauja, vadinkim taip, tai vis tiek atsakymas yra, kad laisvės jiem yra palikta daug. Kiek mes su tuo susitvarkome, kiek visą tai, kokį neša naudą, tai čia jau yra kitas klausimas. Tai, bet sezono pradžioje mes nusibrėžėm tam tikras gairės, kaip mes žaisime, ir aš prašiau, kad jie atakuotų laisvi, kada jie yra laisvi. Aišku, kad einant į, nu, tavas nėra atakuoja jie tokius metimus, kur galbūt kažkas nesuprastų, kodėl mes greitam polime metame tritaškį, ar ne? Bet viskas yra paprasta, jeigu tu įmeti, tu gali mesti, o mes turime tokius žmonės, kuriais aš pasitikiu ir kurie gali įmesti tos tritaškius. Dėl to jiem iš šitos pusės ir yra toks įsigrindimas. Tada, kada eina sezonas, kada varžovai mus kautina, jie pamato, ne, kur, kaip pasakyti, varžovai pamato, per kur mes žaidžiame, ne, tada jie pradeda gintis kibiau, pradeda daryti daugiau baudų, tada mes, aišku, pradam kitų vietų ieškoti, kur galime būti, kaip pasakyti, naudingi, geri, kur galime laimėti, bet tas jau toks laisvė atsiradus tiem metimam ir jų pasirinkimam, jinai irgi nedingsta. Ir ryšim su tuo, galbūt kartais atrodo tie pasirinkimai jų mesti netokie, kaip pasakyti, logiški ar ne, bet nu, vėlgi tai yra kai kurių žaidėjų stiprios pusės tie metimai. Tai nežinau, šiaip mano nuomonė rezultatas rodo, kad tokia taktika, kuri kažkam senosios mokyklos gali atrodyti avantiūriška daleiskim, ar ne? Mano nuomonė rezultatas rodo, kad iki šio momento tai negali sakyti, kad tai yra blogai. Aš tiesiog žiūrint, grinai, kai kurie metimai ten, tie visi jūsų pagrindiniai metikai, ar ten Venskus, ar ten Valunta, kažkurie kartais supranti metimus, o kartais nustembi, kad metė tą tritaškiną, kad ir dabar Marijampolė buvo ten Venskaus iš 11.8, 36 taškai, ten fantastinis pasirodymas, bet to Valunto 6.0 tie tritaškiai, tai toks kažkas kažkur. Nu, mes kalbame, mes žiūrim, mes tuos pasirinkimus analizuojam ir sakau,
Nesinori dabar, žinot, komentuoti labai tų žaidėjų pasirinkimų, kur čia kas buvo konkrečiai apie konkrečias rungtynės. Buvo kaip buvo. Manau, Šarūnas irgi mato savo procentus ir taip galvoja apie tos savo galimybės, ką jam reiktų daryti. Da, aišku, gerai su tuo. Šiaip kaip pats bendrai vertinat visą tą iki šiol įvykusią sezono dalį. Daugiau pavyko, nei nepavyko, rezultatai, visas komandos pasirodymas, kaip visumą įmant. Aš manau, kad tikrai daugiau pavyko, negu nepavyko. Mes galim šitą sezoną skirstyti į tris dalis, ar ne? Tai būtų pirmas etapas, tada, kada mes sužaidėm su visom komandom, tada yra top 7 ir tada yra atkrintamosios, vadinkim taip. Tai pirmas etapas, tas, kada mes žaidėm reguliarų sezoną tarp visų komandų, tai aš jį skaitau pavykusiu, mes išsikėlėm tikslą būti 7. Aš manau, kad tai buvo ganėtinai drąsus tikslas, nes mes aplenkėm ir tuos pačius Šakius, kurie yra stipri komanda, mes aplenkėm ir Palangą, aš jau kalbu apie tikrai stiprias komandas, ne, ir jau nekalbant apie ten Mažeikiai, Kretingai, kurie irgi pralošėm, kad liko už mūsų. Tai šitą etapą aš tikrai vadinu pavykusiu. Šitas, kada mes buvome top 7, tai aš nerašyčiau tokio gero pažymio. Viena vertus, mes turėjom rungtynių, kad ir pačios pirmos rungtynės prieš Marijampolę, kada tai buvo tikrai geros rungtynės, mes buvom arti pergalės ir mes tikrai gerai susikovėm su Marijampolė. Bet nu, ta pergalė įsprūdo, mes matėm, kad turbūt ir rotacijos pritrūko ir visko. Ir aišku, mes va, prieš tokias komandas, kur, va, kaip Marijampolė, tikrai žaidžiam, kaip pasakyti, turime tos laisvės, žaidžiame drąsiai, atakuojam anksti, jeigu esam laisvi ir manau, kad tai mus veda į priekį. Bet vėliau ten jau su atletu, vos ne už 2 dienų rungtynės, mums pritrūko jėgų ir tada truputėlį kritom į duobę. Ir šitame etape, vadinkim, neskaitant to, kad kitos komandos tikrai ir susikomplektavo ir dasilipdė tų žaidėjų, šitam etape jau tokio gero pažymio nerašyčiau mūsų visam darbui. Tai va, ir laukia, nors nerašyčiau kažkokio super blogo, bet netoks pasisekęs, aš sakyčiau. Ir laukia ta trečia dalis atkrintamosios, tai kaip mes jas vertinsim, pamatysim po šitos serijos. Nes aš manau, kad mums svarbiausia yra pakliūti į tą ketvirtfinalį. Toks yra komandos tikslas, toks yra vadovų iškeltas tikslas, o kaip jau tam ketvirtfinalį bus, mes pamatysim. Nu, tai aš taip susidarau nuomonę, kad tas aštuntfinalis toks galutinis lakmuso lapelis, na, vis tiek man šiaip asmeniškai gal žiūrint nepatinka, kai sužaidė ten 30 rungtynių ir po to pagal 2 vertini paskutinės viską. Visa ta visuma vis tiek yra paveikslas bendras, kitoks, na, reikia viską vertinti. Tai ar ta Mažeikių serija, jums sakykim, jeigu sėkmingai, tai bus galima sakyti, kad puikus sezonas, o jeigu nesėkmingai, tai vis dėlto tragiškas. Ar nebus tokių į karštą šaltą? Mano asmeninė nuomonė, mes negalim šitoj vietoj dėti karštą šaltą. Nu, ta prasme, aš manau, kad puikių sezonų, suprantat, apetitas kyla bevalgant, ar ne? Jeigu mes laimėsim, aš manau, kad gerai, ane? Kad viskas gerai, ane? Ir tada žiūrime, kas yra puiku. Man puiku yra tai, būtų tai, kada tu padarai kažką, ko daugiau negu iš tavęs tikisi, ar ne? Tai užsibrėžus prieš sezoną būti tarp 8, ane, komandų pagal stiprumą, kada tu patinki tarp 7, aš manau, tai yra puiku. Kada užsibrėži būti tarp 8, tu nepakliūni, nu, jau nėra gerai, ar ne, atkrintamosios. Ir ta bendra visuma, taip kaip jūs sakot, galiausiai reikia sudėti visas galimybės, visus pasirodymus, visus, kokios buvo negandos ar geri dalykai, kokios pas varžovus buvo traumos ir panašiai, ir tada spręsti. Aš manau, kad čia yra daugiau dalykų negu vienas, negu ta serija. Bet, aišku, tikslas tikrai turi būti laimėti. Na, aišku, na ką, aš tuo užbaigiant apie Vilkaviškio, jau perlo reikalus dar tiesiog porą klausimų bendrai apie sezoną nacionalinę krepšinio lygą, vis tiek jūs tame pasaulyje gerai sukatės. Kaip viskas atrodo iš jūsų perspektyvos žiūrint organizacinę prasme lygą,
esat, viskas sklandžiai vyko, kažkokių gal turit pastebėjimų, kažkokių minčių? Gal truputį pabaigoje. Pabaigoje sezono pritruko to aiškumo dėl tų atkrintamųjų rungtynių, kada jos bus, kada jos prasidės, bet kaip dabar yra sudėtas tvarkaraštis, viskas yra, atrodo, gerai. Eigoj galbūt, suprantat, tas COVID-as dar buvo mūsų neapleidęs, ar ne? Tai šiek tiek keletas galbūt buvo tokių situacijų su to COVID-u, tenai nukeltų rungtynių, kur vieną kartą jos nukeliamos, kitą kartą nenukeliamos, kur yra tas indikatorius, kada reikia kelti, kada reikia turėti. Tai šitoj vietoj buvo toksai momentas, bet čia yra natūralu, kad čia visko nesužiūrėsi šitoj vietoj, nes tai yra nu, vis tiek pakankamai naujas dalykas. Nesvarbu, kad praeitą mes turėjom kaip vadinti sezoną COVID-inį, bet viskas šitoj vietoj dinamiška, keičiasi ir tiesiog. Tai aš manau, kad viskas yra tvarkoj, o pats čempionatas yra ganėtinai vykęs, nes yra daug stiprių komandų ir daug nežinomųjų, kas kur kaip ir bus. Tai va, tai aš manau, kad apskritai tam sezonui bendrai iš NKL pusės jau dabar pliusas, nes mes tikrai nežinom, kas bus aštuntukį, kas bus ketvirtukį ir mano nuomonė, nors mes kalbam ir Marijampolės šitoj visoj žiniasklaidos priemoniai, na dar neaišku, kas bus čempionai. Nors aišku, aš linkiu Sūduvai, kad jiem tai pavyktų, bet tie patys Telšiai, Gargždai atrodo kaip stiprios komandos, kurios gali pasipriešinti ir tai bus įdomu, kas bus finale. Taip, kaip tik paskutiniam klausimui buvau pasižymėjęs, kad kas didžiausią įspūdį paliko ir kokias dvi komandas matot finale. Finale Sūduva ir Telšiai. Mes berods taip žiūrėjom ir pagal visą turnyrinę lentelę ir pagal viską. Aš manau, kad Marijampolė tikrai bus finale, o ten daugiausiai panašumų, kad tai būtų Telšiai. O suprantat, kada yra finalo ketvertas, kada viskas yra iš vienų rungtynių, nu, tai yra labai sunku kažką prognozuoti, kad įvyks taip ir ne kitaip, ar ne? Tikrai vienos rungtynės yra, nu, jeigu būtų serija, viskas būtų kitaip. Bet dabar formatas yra finalo ketverto ir pamatysim, kaip ten viskas pasibaigs. Tai aš va todėl ir neklausiu, kas čempionų taps, o kas finale tik tai žaistai. Tai va, tai. Tai bet tai jeigu Telšiai, tai jūs, jeigu sumažiai sėkmingai, tai gal dar irgi su Telšiais, nors ir per sezoną nepavyko įveikti nei karto. Na taip, čia reiktų sakyti, kad potencialiai jie turi didžiausius šansus Telšiai, ar jie bus, mes pamatysim. Bet o jeigu mum pavyktų praeiti tą pirmiausiai aštuntfinalio barjerą, tai aš manau, kad tikrai su Telšiais galima kautis. Mes pačias pirmas rungtynės labai gaila, kad mes pačioj pabaigoj paleidom ir tikrai galėjom laimėti. O kada žaidėme antrasias namų rungtynės, man atrodo, kad mes irgi buvom pakankamai arti, bet nu, nesusiklostė rungtynių pabaiga. Tai sakau, tas varžovas yra įmanoma jį įveikti, bet pagal visus procentus, pagal galimybės, jie yra šiek tiek aukščiau dabar. Man atrodo, kad Telšiai tokia komanda, kiek žiūrėjau, kurie, kad nieko jie labai ten kažkaip įspūdingai netriuškina, bet jie savo to stilium eina ir vis tiek savo ten pasiekia galiausiai ten. Na taip, jų tikrai pasižymi labai gera gynyba ir gal ne visada tokių įspūdingų puolimų, bet su gynyba važiuoja į priekį. Na ką, Karoliu, labai už pokalbį. Sakėm, kad gal į 15 minučių tilpsim, bet tilpom į 40. Tai tikiuosi, kad visiems bus vis tiek įdomu paklausyti, ypač perlovos ir galiams. Na ir ką, ir sėkmės tada jums atkrintamosiose. Ačiū jums, viso gero.